Plepytė, plepytė, kas dar? When you walk. Tuo pačiu metu, kai man buvo likę mokytis dar 2 metai ekonomikai, buvo galimybė įstoti į Tarptautinių santykių institutą ir baigti tuo pačiu metu. To tada mokslo kursas tęsės tik tai 2 metus. Tas labai suviliojo mane su broliu ir mes abudu įstojom. Ta sritis labai domino, bet kadangi pats pasiūlymas skambėjo labai viliojančiai, kad galima baigti du fakultetus vienu metu, ir kadangi patys mokslai labai traukia, tai tada ir nutarėm ir surizikuoti, ir aišku, paukoti kažkiek to laiko. Ne, mintis geras. Savo darbe, net nebūdamas ministru, dar dirbdamas įmonėse, sutikdavau nemažai žmonių, kurie baigė Tarptautinių santykių institutą. Ir aišku, prisiminimai labai, labai geri. Man labai patiko paskaitos. Jeigu, sakykime, ekonomikos fakultete ne visos paskaitos patiko, tai Tarptautinių santykių institute patiko dauguma paskaitų. Ne, tokių, kad ypatingai tokių linksmų kažkokių įvykių neatsiminčiau. Bendrai atsimenu paskaitas. Labai gerai atsimenu, tokią specialybę buvo, nežinau, ar dabar jinai yra. Derybų menas ar kūno kalba buvo specialūs kursai. Dar net neatsiminsiu, kuris dėstytas tai dėstė. Bet labai patiko. Labai patiko, beje, nemažai ką panaudojau praktikai. Man padėjo kaip vesti derybas, kaip įgyti derybose pranašumą. Ne tik politikai, bet ir ekonomikai ir versle man padėjo. Tokius triukų papasakodavo, kaip reikia elgtis derybose. Kartais tokie tikrai, sakykime, elementarūs dalykai, bet derybose padeda, kurią vietą užimti, į kurią vietą sodinti oponentą, kaip elgtis derybų metu, ar stovėti, ar sėdėti ir panašiai. Nereikia kuklintis, dažnai žmonės galvo, ai, čia tik tai mokslai. Tai. Bet ne, tuos dalykus reikia iš tiesų naudoti, jos galima naudoti. Pavyzdžiui, aš atsimenu tokį dalyką mums dėstę, kad visada reikia sudinti oponentą nugarai duris, nes jis jaučiasi nepatogiai, silpniau ir yra pažeidžiamas. Pačiam reikia žiūrėti duris, nes tada tu kontroliuoji situaciją. Visą laiką, kur tik galiu, ar savo patalpose, ar svetimuose, visada užimu tą kėdę, kad išnaudotą pranašumą. Taip stipriai jau įkalė į galvą. Tada atsimenu, kad per derybas, kurį irgi jau ypatingai progoms stengiasi panaudoti, tai vaikščioti. Jau kai sunkiai derybos vyksta ir negali susitarti su oponentu, reikia atsistoti ir vaikščioti. Vaikščioti ir kalbėti, ir visada kalbėti. Vaikštai, kalbi. Oponentai galvoje formuojasi vaizdas mokytojas. Dėl to, kad klasėje visi mokiniai sėdė, mokytojas stovi ir vaikšto ir kalba. Nu, mokytas žino, tai geriau jo klausyti. Tai čia vienas iš tų triukų. Nu, ir eilė dar, aišku, kitų triukų, kurie tikrai, tikrai padeda. Prisipažinsiu, aš gyvenime labai daug negalvoju. Ir stengiasi daryti tai, ką darai tuo metu, ir daryti geriausiai. O tada tave kiti pastebi ir tau siūlo arba vieną, arba kitą poziciją. Kur be atsidurtum, reikia stengtis daryti, kaip gali geriausiai. Ar tai paprastas darbas, ar tai sudėtingas darbas, ar vadovaujantis, ar tau vadovauja, bet visą laiką reikia stengtis daryti geriausiai, kaip gali. Ir tada gyvenime toks dėsnis yra. Vienai per kitaip tave nukreipia į tą vietą, kur tu turi būti. Dažnai žmonės, irgi aš jaunimui paskaitą skaitau, ir viena iš dalykų, kurį sakau, visada vengti. Tai vengti ego, tai yra to, ko tu nori. Mes dažniausiai sakom, aš noriu būti ministru. Ir aš bet ką darysiu, kad pasiekti ministrą. Taip, galbūt tu ir tapsi ministru, bet kai tu tapsi ministru, suprasi, kad ne to tau reikėjo. Dėl to, kad tu tik pasieksi tai, ko norėjai, bet ką su juo daryti, tu nežinosi. Tai mums visada geriau atsidurti toj situacijoje, kur tu žinai, ką daryti,
žinai, kod, žinai, ką gali padaryti, kad tavim pasitiki, kad tau kiti pasiūlė užimti tas pareigas, nes jie objektyviau mato situaciją. Todėl nereikia per daug galvoti, ko aš noriu, ką aš noriu tiksliai pasiekti. Taip, žmogus turi tam tikrą planą gyvenimo turėti visada. Noriu, jaučiu, kad esu tinkamas vadovauti. Tai noriu būti vadovaujančiai pareigo. Taip, mano sritis, gal aš geriau orientuojuosi energetikoje negu kitur. Tai energetika. Bet jau tiksliai galvoti, ko aš ten tiksliai noriu, yra, manau, klaidinga. Nes tada dažniausiai mes jau užsikabinam už to, ko norim, o galbūt gyvenimas mums nori duoti tų geriausių progų, kur mes geriausiai pasirodysim, bet mes jau jų net nežiūrim, nes įsikabinę to, ko norim. Ir kai pasiekim tą, ką norim, suprantam, kad to nenorėjom. Čia, žinot, kaip vyrai, vaikinai, nu, trokšta merginų, merginas vaikinų, ir tu galvoji, va šitas, va, šita, būtent to, ko man reikia, viską darysiu, kovosiu, kad tik tai ją pasiekti. Pasiekiu tada, palauk, ne, kažkaip ne, kažkas ne taip. Pasiekiau taip, to norėjau, bet viskas ne taip, vadinasi, ne, kažko kito noriu. Jau geriau tada desningai eiti, kad tave pastebėtų, tave nukreiptų ir tie žmonės, kurie mums nori gero, kurie mums patarė iš gerų ketinimų, jie dažniausiai mus ir nukreipė tom objektyviom kryptim ir mes atsirandam tada ten, kur jaučiamės geriausiai. Pirmiausia, neturėti žemų tikslų. Tikslus reikia turėti aukštus, reikia norėti daug, tikėti, kad gali, svajoti. Žmogus turi svajoti, bet gyventi realybėje. Tai yra netrokšti kažko ypatingo tuo metu, bet aš sakyčiau, tiesiog pastoviai dirbti, daryti geriausiai, ką gali daryti tuo metu, ir tada žingsnis po žingsnio tu statai tą pamatą, ant kurio eini tolin. Žingsnis po žingsnio. Per daug neprognozuoti, kur tu atsidursi po 5 metų, po 10 metų, po 20 metų, nes niekas nežino kur. Gyvenimas yra nenuspėjamas, niekad nežinai, kur tu atsidursi. Tai aš sakyčiau, reikia, aišku, jausti, kur tu geriausiai, kas tau labiausiai patinka, jeigu tave traukia diplomatija, traukia politika, tarptautinė politika, tai reikia ten ir studijuoti. Bet kuo daugiau studijuosi, atsidursi tam tikroje aplinkoje, to aplinkoje tave irgi pradės judinti kažkurias vietas ir natūraliai, kur tu natūraliai nukeliauji, ten ir būna geriausiai. Tai ir kitas dalykas dar, kurį irgi labai rekomenduočiau, nebijot rizikuot. Žmogus kartais gyvenime būna per daug praktiškas, galvoja, kad aš turiu pasvert absoliučiai visus variantus, 100% žinot, kad aš gausiu tai, kur aš einu. Ne, reikia rizikuot. Čia kaip ir renkantis vyrą arba renkantis žmoną yra rizika. Visų rizika. Gyvenimas mūsų yra rizika. Reikia džiaugtis to, reikia suprast, kad tu rizikuoji. Nesvarbu, kad baisiai daug ant kortos pastatyta, bet pas rizikavimas yra gyvenimo esmė. Tu turi pasverti, turi rizikuoti protingai, tai nelošėjo rizika, kur ai, kai bus, tai bus. Ne, apsvarstai viską, pasitari su artimaisiais, susidėlioji savo planą, bet jau sekantis žingsniai nežinomybėje turi būti rizika. Jeigu tokio elemento nėra, ne viskas tada gerai. Vadinasi, tavęs neneša, tada tu neplauki. Žmogų turi paimti ir nešti. Kiek labai sunku pasakyti, įvairių žmonių reikia. Yra sritis, kur reikia grinai profesionalų, yra sritis, kur reikia puikių derybininkų, gal kaip tik žmonių, kurie nuojautą geresnę turi, bet gal neturi tiek daug žinių. Taip čia sunku pasakyti, kokius ryčių. Įvairiausių yra. Kaip ir sakiau, jau kiekvienam žmogui visada atsiras jo vieta, kuris geriausiai yra panaudojamas. Aš pirmą kartą įsidarbinau tokioje gamykloje, vadinasi Brown and Sharp Precizika, ekonomikos skyriuje. Kaip mano pareigos buvo, dabar neatsiminsiu. Ekonomikos skyriuje
gal padėjėjų, pusę etato aš ten dirbau, nepaminu net kiek uždirbdavau, bet nelabai daug, bet buvo labai labai malonu pirmą kartą užsidirbti, dar studijavau. Ir tada iš karto, gal po pusės metų, gavau pasiūlymą eiti į Erstinien kompaniją. Irgi beje, man pasisekė dėl to, kad kaip paaiškėjo, aš perskaičiau skelbimą, kur mačiau, kad Arthur Andersen kompanija ieško žmogaus. Ir aš, bet aš neperskaičiau pilnai to skelbimo. Ten po to vėliau aš jį perskaičiau. Skelbime buvo parašyta, kad Arthur Andersen savo klientui ieško buhalterio. Aš nebuvau buhalteris. Aš tik perskaičiau Arthur Andersen, ieško, neperskaičiau pilnai. Ir tada pasitariau su savo drauge, jinai sako, o čia gera kompanija, čia gera kompanija, eik pabandyk tenais. Beje, jinai irgi ne tą kompaniją, žino, kitą, kurios pavadinimas labai panašus. Ir aš į tą kompaniją parašiau motyvacinį laišką, kad aš labai noriu, nes tai, sakau, žinau, jūs esat gera kompanija, noriu dirbti. Jie baisi nustebo, sakė, o, jūs pirmas žmogus, kuris nori mūsų kompanijoje dirbti. Tai dėl to aš pakankamai lengvai ten patekau. Nu, tada karjera gerai susiklostė tenais, nu, po to jau atsidūriau, kur atsidūriau. Manau, kad reikia derinti. Studijos yra gerai ir, aišku, mokslas yra svarbiausia. Reikia tam jos ir skirtos, kad mes sužinotume pagrindus ir galėtume eiti į gyvenimą. Bet organizacijos duoda kitų dalykų. Tu tampi atsakingas už kažką, tai nagrinėjai svarbius klausimus, reiškia savo nuomonę. Jau čia kaip ir tas sekantis brandos etapas, kur tu kažką jau veiki, siūlai, duodi savo pasiūlymus, jau savo žinias bandai pritaikyti praktiką. Tai tas pas vienus ateina anksčiau, jis jau studijų metu gali eiti organizacijas, o kitas jau patekęs į profesionalią aplinką vis tiek natūraliai tą darys. Tai kaip toks natūrali treniruotė pasiruošimas. Aš tikrai skatinčiau tą daryti, bet nereikia persistengti. Pirmiausia, reikia baigti mokslus.